minučių iki 8 ir kaip įprasta tokiu metu jūsų pamėgta rubrika Ministro rytas ir šį rytą šioje rubrikoje visas dėmesys į švietimo, mokslo ir sporto ministrę Jurgitą Šiugždinienę. Labas rytas. Labas rytas. Ministra, tai kaip jūsų šventės praėjo? Ramiai, su artimiausiais žmonėmis, su vyru ir dukra. Šventės tikrai buvo kitokios, nes šį kartą su seneliais bendravome šiuolaikinėmis moderniomis priemonėmis. Tai buvo proga ir seneliams išmokti prisijungti prie įvairių programų ir bendravome nuotoliu. Tai buvo tikrai kitokios šventės, bet manau, kad tikrai visi pabendravome, susėdome prie stalo, kūčių stalo, nors ir per atstumą, bet vis tiek jautėmės tą patį didelę šeimą, nesvarbu, kad šiek tiek kitaip. Ar 12 patiekalų ant kūčių stalo buvo? Tikrai buvo, viskas suskaičiavus tikrai buvo. O kas šeimoje gamina? O šį kartą, žinokit, tikrai buvo didžiulis iššūkis, nes paprastai mes pasidaliname ir patiekalus daro, dalį patiekalų kūčiams ruošia močiutės. Šį kartą taip pat pasidalinome ir kai ką ruošia močiutės, kai ką ruošiau aš. Ir šį kartą teko bandeles kepti man pačiai, nors visą laiką tą darydavo močiutės, tai per kūčių stalą, kaip sakant, buvo labai skirtingi stalai ir pristatėme vieni kitiems patiekalus, bet, kaip jau sakiau, šį kartą toks iššūkis teko man bandeles su dukra kepti pačiai. Ministra, kalbant nebūtinai apie šiuos metus, kokia jums yra pati geriausia dovana? Pati geriausia dovana tai yra bendravimas. Tai yra tai, kad yra tavo artimi žmonės šalia, kad šalia šeima, šalia vaikai. Tai, kad turi draugų, tai, kad nesi vienas. Tai, man atrodo, tas bendravimas, artumas yra pati geriausia dovana. Tai ko labiausiai pasigedot per karantiną? Tai turbūt ir kaip visi žmonės, natūraliai pasigėdau to bendravimo. Ir tai, kad negaliu ir pasimatyti su, taip kaip norėčiau, negaliu pasimatyti su artimais žmonėmis, tai turbūt pagrindinis dalykas, ko trūksta šiuo metu, bet žiūriu labai viltingai ir manau, kad mes tikrai visi susikaupę taip, kaip esame šiuo metu, tikrai neužilgo, visgi prasidėjo ir jau atėjo ir vakcina. Tai neužilgo vėl galėsime bendrauti kaip bendravę. Tai turbūt vat, pagrindinis dalykas, ko pasigendu, tai tokio betarpiško bendravimo. Ir tai, kad tikrai negali apkabinti artimojo ir per šventes, tai gali apkabinti tik tai per ekraną. Ar turit jau suplanavus, kokia bus pirmoji kelionė ir kur, kai tik karantinas baigsis? Ne, tikrai, žinokit, neturiu suplanavus, bet svajočiau, norėčiau turėti galimybę išvykti paslidinėti, bet nežinau, ar tai ir kada tai pavyks. Tai tik tai galiu pasvajoti apie tai, kad galbūt, kuomet pasibaigs karantinas, galbūt, kuomet bus laisvesnio laiko, nežinote, darbai tik prasidėję, tai svajoti apie atostogas šiandien ar kažkokias tai kelionės, gana sudėtinga, bet aišku, vis tiek pasvajoju, pagalvoju, kad norėčiau paslidinėti, norėčiau paburiuoti, tai turiu tų svajonių, bet kol kas jas atidedu tolimesniam laikui. Užsiminėt apie slidinėjimą, apie buriavimą, čia į jūsų biografijoje į laisvalaikį, į pomėgius įrašyti tokios aktyvios veiklos, bėgiojimas, visada mėgstate laisvalaikį taip aktyviai leisti? Mėgstu laisvalaikį leisti aktyviai, mūsų visa šeima aktyviai leidžia laisvalaikį, mes taip pripratę jau nuo vaikystės, nuo jaunystės, tai mūsų laisvalaikis visuomet yra susijęs su kažkokia tai aktyvia veikla, ar tai buriavimu, ar tai slidinėjimu, ar tai
dar kažkokia tai sportinė veikla, bet tikrai mes nemažai laiko praleidžiam aktyviai. Mačiau prieš kurį laiką Facebook'e dalyjotės, kad žiūrite britišką serialą Yes, Prime Minister. Tai ar serialai ir filmai jums įdomiausi tie, kurie taip pat su politika susiję, su kažkokiais sprendimais? Nebūtinai, bet mėgstu. Yes, Prime Minister, tai tikrai kaip man trūksta įkvėpimo kartais arba noriu pasijuokti. Tai visada įsijungiu tą serialą, nes jisai man yra labai artimas, jisai yra apie valstybės tarnybą, apie biurokratiją, tai ten visuomet jį pasižiūrint visada yra iš ko, na, taip pasižiūrėti save iš šono ir pagalvoti, kad tau pačiai taip neatsitiktų. O šiaip, na, turbūt labiau mėgstu filmus nei serialus žiūrėti ir na, nesu jau tokia, kaip sakant, serialų fanė, tai tikrai ne. Jūsų filmo rekomendacija žmonėms karantino vakarui? Karantino vakarui, na, filmas, kuris man paliko didelį įspūdį pastaruoju metu, tai toksai gana sudėtingas. Tai jisai, vienas iš jų yra Kafernaumas, turbūt, kurį siūlyčiau pasižiūrėti. Ir kitas yra mano dukrai Samai. Tai yra dokumentinis filmas apie Alepą. Tai tikrai siūlyčiau pasižiūrėti, bet tai nėra linksmi filmai. Tai jeigu norėtųsi kažkokių linksmesnių, tai tuomet galbūt vertėtų šios filmus atidėti kitam laikui. Bet tai tikrai labai labai geri filmai. Ypatingai dokumentinis filmas mano dukrai Samai. Tai tikrai siūlyčiau visiems pasižiūrėti. Jeigu norėtųsi linksmesnių, tada reikės prie to serialo apie Prime Minister. Yes, Minister, taip. Ministra, paskutinis klausimas. Tas nuotolinis ugdymas abiturientams daugiau naudos ar žalos atnešė? Manyčiau, negalima taip vertinti, ar daugiau naudos ar žalos. Jisai tikrai atnešė ir naudos, ir sakyčiau, daug atvėrė ir nemažai galimybių. Na, nes tai mes įvaldėme, galima sakyti, dar vieną ugdymo metodą ir tikrai kai kuriems vaikams sekasi labai neblogai. Žinoma, yra vaikų, kuriems sekasi sunkiau, taigi na, mes su tais vaikais turime padirbėti, turime padėti pasiruošti brandos egzaminams. Labai norėtųsi, kad vėl galėtume pereiti prie įprasto ugdymo metodo. Aišku, aš labai norėčiau, kad ateityje mes vis dėlto mokyklose taikytumėm mišrų metodą, kad mes jau niekada negrįžtumėm prie situacijos, kada tik tai tradicinės pamokas turime. Vis tiek turime turėti visuomet nuotolį šalia. Tai manau, kad tikrai čia toje situacijoje nebuvo tik blogi dalykai, manau, tikrai buvo gerų dalykų ir mes tas galimybes, aš tikiu, kad išnaudosime ir ateityje. Ačiū Jums, ministra, už pokalbį, gražios Jums dienos ir gerų ateinančių naujų metų, o visiškai netrukus pačios naujausios žinios, būkite kartu.